SBA dovana Kaunui, Vienybės aikštės atnaujinimas jau visiškai finišo tiesiojoje. Vienas svarbiausių aikštės akcentų yra šis fontanas, trykštantis iš grindinio. Šiuo metu specialistai kūrė programą, kad kauniečiai galėtų mėgautis ritmingų, banguojančių ir nesikartojančių fontano šokių. Vasaros metu, dienos metu, vakarais vaikai galės žaisti fontane, miestiečiai galės atsigaivinti. Šiek tiek toliau prie BLC pastato baigiamas įrengti kitas fontanas, upelio formos fontanas, šalia kurio yra įrengta daug žaliųjų zonų, susodinta daug įvairių augalų, todėl miestiečiai sėdėdami šioje zonoje galės pasijausti, lyg sėdėtų prie tikro upelio ir mėgautis ramybę. Šie spalvingi fontanai, medžiai, kurių susodinta daug, žaliosios zonos, specialūs liejiniai tyviam laisvalaikiui, amfiteatro laiptai, restoranų ir kavinių terasa išties taps traukos centru miestiečiams, kvies užeiti į Vienybės aikštę ir taps nauja laisvalaikio zona.